Labas rytas, ką pas mane yra 4 valandos ryto ir šiandien prasideda dar viena kelionė su Forever komanda, bendruomenė. Šįkart vykstame į Varšuvą, į didžiulį kompanijos renginį, bei aplankysime Varšuvą, tam tikros ekskursijos, tad pasispraginkit spragėsių ir keliaukime kartu. 5 ryto šiuo metu jau esam Kalvarijos autobusų stoty ir laukiam savo autobuso, kuris mus nuo čia ir paims. Tad laukiam. Lauki autobusą? Laukiu. Šalta biški, ne? Truputį. Taip pasiekėm Varšuvą. Šiuo metu eisime į Forever kompanijos atstovybę Lenkijoje. Kaip suprantu, šiame pastate va už manęs. Tai aplankysim Forever biurą, o paskui keliausim į tą aukščiausią šiuo metu, aukščiausią pastatą dangoraižį Varšuvoje ir kilsim ant stogo. Žengia pulkas smagiai ir tai muždamas koją. Daina džiaugsmingai, foreveriečiai dainuoja. Einam į Lenkijos biurą, mes išpirksim viską, ką turim. Ir tapsim minimum sorinkime legaliais visi. Ką, atvykom į Forever kompanijos biurą. Labą dieną. Delegation. Einam žiūrėk. Tai dabar pasisvečiuosim kompanijos biure atstovybėje Varšuvoje. Taip? Taip. Smagu. Labai Jau smagu. antrą kartą čia? Antrą kartą jau čia? Taip, antrą kartą. Pažiūrėti, galim pasėdėti, galim pasėdėti. Ir po to keliausim į ekskursijas po Varšuvą. Yra paskutinis šansas šį sezoną, gegužės 21, 6 valandą. Mes būsim nuo ryto. Jei jūs taip, jie turi sakė, tas juodas. Tai... Ką atvykom ir kylam į aukščiausią Europos Sąjungoje esantį dangoraižį. Jūs žiūrėk, galvasi buoja. Ir taip atrodo. Tai ką einam, kylam. Patikrinsim aukščiausią Varšuvos dangoraižį. Europoje pačioje jis nėra aukščiausias, aukštesnis yra tik Londone, bet Anglija jau ne Europos Sąjunga. Tad Europos Sąjungoje aukščiausias šis. Kylam į viršų ir pažiūrėsim tą Varšuvos panoramą. Tai patikra. Praleido. Tavęs nepraleidžia. Pasigrožėk, kaimuotė pasigrožėk. O jie labai aukštą, 50. Dabar kem 7, paskui dar kilsim į 3. Ir viso pasieksim 230 metrų. Rinkit seilę, kad ausis neužgultų. Ausis, tai gula. Veidrodžių kambarys.
Stok, nežiūrėk tu į tenai. Zobaczymy, co to zdjęcie jest. No dobra, a to co to by była za ulica ta? Taip ir paskui neužilgo kilsim dar lifto aukščiau ir pasieksim 230. Artėja vaizdas metrų. Tokį būdą, kad atrodo. Jo, jei įsižiūrė, tai atrodo, kad leidėsi. Nes atrodo svyruoji, ne? Nesvarumo jausmas toks atsiranda. No. Fotosesijos. Gerai. Įkysim liftu aukščiau. Į atvirą jau, nebe uždarą aikštelę. Bus laukas. Stogas. Kita. Dabar jau biškį. Taip, dabar iškylam jau į 53 aukštą, 230 metrų aukštyje. Na, ir dabar galima pasigrožėti panoramą Tryšiam. Bet būtų smagu tai ten dar užlipti. Į tą aukščiausią stotelę. Čiut ranką arčiau savęs. Suryra stiklai, trigubi. Pučiavėjukas. Nu, gražu, tikrai gražu. Verta užkilti į šį dangoraižį, tikrai verta, na, kas bijot aukščio, turėtų net nebūt labai baisu, nes, nu, čia norėdamas neiškris. Ateikit, gula apstoja. Gali čia žemiau būti, jo. Bendra foto. Ne visi, bet visų jau nesurinksi. Dangoraižio sodas. Sodas dangoraižyje. Neblogai. Iš tiesų gražus, fainas objektas. O. Jo. Gražu. Verta aplankyti tikrai. Nusileidom jau iš dangoraižio, dabar einam pavalgyti ir tada sulaukia kelionė į zoologijos sodą. Na, dar turim nemažai laisvo laiko, tai pavalgyti, gal į šopingus, dar kažkur ir keliausim į zoologijos sodą dar šiandien. Dangoraižis tikrai rimta. Labai faina. Visiems patiko. Patiko dangoraižis? Labai. O dabar einam pavalgyti. Ir tikiuosi, kad ar zoologijos sodų bus rimta. Kad nesuvalgytum kogo žirafėlį. Nu, dėl to reikia pavalgyti. Tai ką trupučiuką užėjom pasistiprinti, kaip sakiau, pavalgyti. Prekybos centre. Valgysiu po alyvmedžiu. Ir štai mano pietukai bus tokie. Pabuvom, pavalgėm, atsigėrėm, kas ką norėjo, tas nuveikė, kas kavos, kas alaus, kas kokteiliuką, kas suvalgė kepsniuką. Ir dabar keliaujam į zoologijos sodą Varšuvoje. Tuoj praeisim pro vartus ir apžiūrėsim, kokių gyvūnų šiame sode galima pamatyti. Kaip suprantu, bus ir žirafų, ir dramblių, ir liūtų, ir flamingų,
Tad tikrai turėtų būti įdomus zoologijos sodas. Ką, laukiam, kol mus įleis ir susimatysim viduje. Vaikštom po zoologijos sodą. Čia tiek daug visokiausių paukščių. Per kamerą, kaip jūs parodyti, neįsivaizduoju, bet... Wow! Visokiausių. Juodų ir baltų, ir rožinių, ir oranžinių. Nuskrido. Koks tai tupi. Ant šakos. Bet čia ne vienas tupi, tai jau daug tupi. Nu va, toks vat ir zoologijos sodas Varšuvoj. Pirma diena kelionės neapkrauta, lengva. Su daug lengvo turinio, laisvalaikio. Čip neapkakojo, ką tik mane tenais, nu koksai. Wow. Nu gražu, faina. Judam toliau, apeisim. Ir šiandien diena panašu bus tokia, važiuosim namo ir viešbutį ir laisvas laikas, o rytoj turėsim renginį, dėl kurio ir atvyko. Labas rytas, štai ir antra kelionės diena, šiuo metu yra 10 valandų Lenkijos laiku. Taip, vakar po zoologijos sodo grįžom į viešbutį, apsistojom ir kas kur norėjo, turėjo laisvą laiką, kas ėjo pavalgyti, kas ėjo į miestą, kas dar kažką, žodžiu. Mes taip pat ėjom pavalgyti, kai žiūrėjom Žalgirį, tad vakar jau kažko labai ir nenufilmavau, o šiandien papusryčiavom ir ką, rengėmės ir keliausim į renginį, dėl kurio ir atvykom į Varšuvą. Tad šokam į rūbus ir keliaujam į Forever renginį. Ką, jau esame prie arenos į renginį Varšuvoje, ką dabar rikiuojamės, mūsų virš 100 žmonių čia atvyko. Stojam bendrai nuotraukai ir eisim į vidų. Žiūrėkit, kiek šįkart mūsų čia daug. Lietuva! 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 Va taip, fantastika, jūs nuostabūs, jūs palaiminti. Lietuva! Lietuva! Dabar keliausim į vidų. Ateinam atsėlisim malonėlių duos, išeinam į renginį, jau tu gavai, o jau tu gavai kažką, dabar važiuosim komandos, taip? Važiuosim, laikyk. Hello, welcome. Thank you. Ką gavom dovanėlių? Apyrankį einam. Einam prie mūsų delegacijos ir žiūrom, kas čia bus kur toliau. Renginys dar trupučiuką salė uždaryta, bet tuoj pateksim ir prasidės.
ką, o dabar einam pasižvalgyti, ko čia dar yra. Taigi, šiuo metu esu salėje, kur renginio laukia visi pasaulio didžiausi lyderiai. Netyčia papuoliau. Tik dėl to, nes mama yra, tai pavyko čia papulti. Taip, čia susirinko geriausi Europos lyderiai nuo Jane Leach iki Rolfo Kipo. Visi, kurie yra pasaulinės saugos kvalifikantai Europoje. Ir netrukus laukiam Aidino ir Grego, kurie ateis su mumis pasisveikinti. Kaip jautiesi, Domantai? Gerai. Gerai? Nasižvalgyti. Kaip nuotaikos? Nuotaikos atimam arčiau, geros nuotaikos mūsų, mes labai džiaugiamės, kad esam čia tarp lyderių. Apsidarykit, kiek daug čia. Mes gražiausi. Mes ryškiausi. Yellow, yes. Būsimą menedžerį turėti. Mamas Taigi truputėlį pasivaikščiokim po lyderių salę, kuri laukia į renginio. Štai čia fotkinasi su delegacija. Taip pat yra užkandžių. Gali pasivaišinti įvairiais deserčiukais, pyragučiais, kava. Nori kava? Toliau visi kalbasi, vienas su kitu dalinasi įspūdžiais, visi laimingi. Iš tiesų, lyderių būtų smagu, reikia pasistengti ir man. Kitą kartą netyčia nepravestų, bet turėčiau garbę ir pats čia ateiti ir pavalgyti deserčiukų. Norėtum ten kokią deserčiuką, ne? Tu gali imti, jau papulėm vis tiek. Taip, čia galima ne tik gauti tuos skandžių, bet išgerti ir alavijos sultis bei energinio gėrimo Forever Active Boost. Žodžiu, lyderių būtų rimta. Don't applaud me, you need to applaud you. Congratulations to you! I'm feeling bored. Tai ką, parvykom į viešbutį, po renginio šiuo metu yra 7:30, tai renginys tikrai buvo visą dieną, buvo labai daug įdomios informacijos, visko daug buvo, žodžiu, paklausinėsim galbūt žmonių, kaip jų nuomonė šitas renginys prie jo ar patiko, ar kažko sužinojo, ar dar kažką, o mes einam greit rengtis, praustis ir varysim dar į vakarinės Varšuvos centrą. Šiek tiek papramagaut, pavalgyti, tad einam rengtis ir susimatysim kur nors Varšuvoje. Nu ką, kaip ir sakiau, pasiruošėm ir atvykom į Varšuvos senamiestį, kur šiek tiek planuojam pasivaikščioti, praleisti vakarą, nueit pavalgyti. Tad gal vieną kitą įdomų vaizdą dar ir parodysiu. Varbūt esam prie ženklo, tai greičiausiai eisim padaryti nuotraukėlę kokią. Fotografas. Taip ryte turi atlėkė. Suvažiavom čia su taksiukais. Cheese! Gerai.
Visi išalkę, tai tikrai eisim dabar pavalgyti. O rytoj dieną mes sugrįšim dar į šį senamiestį su ekskursijom, tad manau ten kažko įdomaus ir daugiau faktų sužinosim. Šiandien pasigrožėm, pavalgom, nes visą dieną praleidom renginyje ir grįšim namo į viešbutį. Šioks toks iššūkis, atvyko 20 žmonių, bandom taip pavalgyti visi. Tad nemažas iššūkis, bet čia žadėjo, kad mus kažkur susodins. Tad laukiam dar. Viena jau meška, va, su jais meška. Panašu, kad pavyko, mus kažkur veda ir visus susodins. Liepia nusirengti. Kažkur eisim viršų tikriausiai. Rengiamės ir kylam. Ką nusirengėm, dabar kylam į viršų. Į viršų. Tilps. Manau, kad kažkur tilps. Laban. Pavyko visiems susėsti. Susodinam. Pusė autobuso į vieną restoraną. Netilpom. Kaip tau, Rolandai, šiandien renginys? Puikiai praleistai diena, puikus renginys, fantastiškas. Labai įdomu. Verta kiekvienam apsilankyti tokiam renginyje. Dar kada nors norėsi, kad aš irgi tikrai. Vien pamatyti, kai žmonės džiaugiasi, tokie laimingi, išgirs patarimų, pamatyti, kai atsiima tuos 13 atlyginimus. Tuos didžiuosius prizus savo. Tos reakcijos, kai sužino tuos sumą pinigų, tai Įspūdinga reakcija. tikrai taip. Ką mes einam pavalgyti ir susimatysim greičiausiai jau rytoj. Gero. Ko gero. Autobuse pakeliui į senamiestį į ekskursiją. Oi, dar ne tik ekskursijos laukia. Bus ką. Kiek? Nu, va čia tai pavalgysim. Šnicelis vos telpantis lėkštėje. Netelpa, ne. Sako, ką čia dabar jaukiesi. Ką, grįžom iš senamiesčio. Kaip ir sakiau, nužėjom, pavalgėm, porcijos buvo kosminės. Prisprogom per daug, prisivalgėm, o ką, dabar reikia pamiegoti, tada eisim rytą iš karto vėl pavalgyti. Puseičiau. Nu ir tada jau prasidės paskutinė, bet ne prasčiausia diena, nes visą senamiestį laukia aplankyti ir dar kai ką. Neišduosiu, tad susimatom jau rytoj. Labas rytas, šiuo metu 9 valandos ryto esam jau Varšuvos senamiestį, atsikėlę pavalgę pusryčius. 2 autobusai, 100 žmonių, eisime ekskursiją po senamiestį pasižvalgyti. Labai skaniai papusryčiavom, po pagartį priėdėm šonkauliukų. Sunku buvo, bet parėjom šiaip ne taip. Tai kokie įspūdžiai po vakar renginio, kas įvyko tokio įsimintiniausio, ar pirmą kartą buvo į tokiam renginį? Antrą kartą renginį buvau Paryžiuje praeitais metais, tai kas man įsiminė, tai važiuoju dėl motyvacijos ir geros energijos. Bandėjai naujus produktus renginyje? Išbandžiau. Ar patiko? Taip patiko, ypač skaidulas, dėl to, kad aš senas pamirštu išgerti dažniausiai. O kaip tau pačios kelionės su Forever bendruomenė, ar patiko? Aš pati gyvenu Islandijoje, tai aš visą laiką grįžtu į visas keliones, kiek tik tai įmanoma. Dėl žmonių ir motyvacijos ir energijos.
Ar kitą kelionę prižaidė, kad daugiau tavo komandos narių važiuosi? Bus. Tai kokie įspūdžiai po vakarykščio Forever renginio? Ar pirmą kartą tokiam dideliam renginiui? Aš pirmą kartą šitokiam dideliam renginiui. Įspūdingas renginys. Renginys veža. Labai patiko tie produktai nauji. Patiko visas renginių eiga. Tai pavyko paragauti naujuosius produktus, kuris labiau patiko? Abudu man patiko, bet labiau patiko skaidulos. Pati kelionė su Forever bendruomenė. Ar pirmą kartą keliaujat? Koks įspūdis? Tai šitokią kelionę pirmą kartą keliauju. Puikus įspūdis. Labai Forever komanda draugiška. Labai visi kartu pasakiškai įspūdis geras. Rekomenduotumėt draugam keliauti? Rekomenduočiau ir draugam, ir pažįstamiem. Kilometrų, tai iš tikrųjų labai nedidelis. Lyginant pavyzdžiui su Vilnium, tai būtų Vilnius mūsų keliasdešimt kartų didesnis senamiestis. Tai kokie tau įspūdžiai po vakarykščio Forever renginio? Ar pirmą kartą tokiam renginiui? Vau, Dovydai, čia renginys tai superinis. Man čia pirmasis renginys iš vis. Aš Foreverį 4 metai, tai čia buvo toksai pirmas pasaulinis renginys, tai įspūdžių tikrai labai daug. Visokiausių daug emocijų ir visi tie lyderiai pasauliniai. Ir dariau pati live transliaciją ir visus kalbinau. Ir prie manęs priejau pats Kimecin, tai su juo pasisveikinau. Tai tikrai labai faina buvo vėl pamatyti. Jau gavai paragauti naujuosius produktus. Ar patiko, kuris labiau patiko galbūt? Taip, labai patiko. Man labiau tai kolagenas patiko, nes jau skonį jau kaip ir pažįstu. Čia dar jisai skanesnis dabartis. Na ir kaip tau kelionė pati su Forever bendruomenė? Ar patinka keliauti su šia komanda? Tikrai taip, man Foreveris yra visi artimi, visi kaip šeimos nariai. Ir čia tikrai visi draugiški. Ir kambariukai labai faina. Ir nežinau, aš su Forever keliaučiau visur ir visada. Tai rekomenduotum kitiems, kas prisijungia prie mūsų, kad į kelionės verta važiuoti? Tikrai verta ir nuotykių labai smagių patiriam ir tą visą bendrystę tokią artimą, vieni kitus labiau pažįstam. Tai kokie įspūdžiai po vakar dienos renginio, kas labiausiai patiko? Tai labai patiko, kad kompanija nestovi vietoje ir kuria naujus produktus. Gavom išbandyti skaidulas ir kolageną naująjį. Tai man labai abu skoniai patiko. Kai kuriems girdėjau ne, bet man asmeniškai tai taip, ypač skaidulus, tai tikrai labai skanus. Ir ką, įspūdžiai tai tikrai daug nuostabių akimirkų, daug bendraminčių, foreveriečių, visi patenkinti, ta bendrystė tokia labai smagi. Tai kelionė su Forever bendruomenė tau ką duoda? Poilsį, bendrystę, ir ką žinau, tiesiog susitinki su daug žmonių, kurie pozityvūs, visada linksma. Tikrai labai smagios kelionės, nes keliauti aš pradėjau būtent su Forever. Tai ne pirmas jau toks renginys, į kurį keliauji? Pasaulinėje sueigoje dalyvauju antrą kartą, pernai buvom Paryžiuje, tai ten buvo 2 dienų renginys, tai tikrai labai patiko. Paryžių irgi noriu grįžti dar kartą. Ar rekomenduotum naujiems žmonėms prisijungusiems tik į Foreverį keliauti su mumis? Aišku, būtinai. Čia būtina. Į visas keliones tikrai ir yra galimybė keliauti kompanijos sąskaita, o jeigu ne, tai galima ir savo sąskaitą. Einam siauriausią senamiesčio gatvę Varšuvoje. Tai tokia ta gatvė. Lenkai atrado tik per kovidą, kad ši gatvelė siauriausia. Neturėjau ką veikti matyti. Gidas pasakė, kad uždėjus ranką ant varpo ir apeis 3 ratus pagal laikrodžio rodyklę išsipildo noras. Tai kebra jau eina ratu.
Galvau, sakys langų suskaičiuot kiek gidas. Gerai, kad tik namų. Namų čia yra nemažai. O, kaip žmonės nori, kad spildytų noras. 3 ratus aplink varpą ir spildo noras. Siauriausias namelis šitam tarpe. Tai kaip tau vakar pasaulinis Forever renginys, kokius įspūdžius įsinešei, kas labiausiai patiko, kas nustebino galbūt? Mane nustebino žmonių kiekis, kėdžių tūkstančiai išrikiuota, didybė, garsas. Labiausiai įkvepia tai tie žmonės, kurie yra labai daug pasiekę. Ir aišku, scenos vidury visi sustoja ir kai jie gauna apdovanojimus tą 13 atlyginimą, ta prasme, milijonais. Tai sunku protų suvokti, bet labai įkvepia ir, motyvuoja. Super. O kaip tau naujieji produktai jau teko ragauti? Teko ragauti skaidulas, taip, labai patiko jų želė konsistencija. Ir, kaip ir nustebau, kaip ir nenustebau, aš visą laiką žinau, kad prieš paleidžiant produktą bent jau 3 metus mokslininkai testuoja, tobulina iki begalybės. Tai tiesiog vidinis pasididžiavimo jausmas. Ir kitas buvo kolagenas, kurio šiek tiek sudėtis pakeista, vynuogių pridėta ir dar 2 dalykai. O kaip pati kelionė su Forever bendruomenė? Ar patinka, rekomenduotum kitą kartą kitiems prisijungti? Aš jau ir pas save storių prisikėlusi. Ta prasme, su Foreveriu jie visi yra tokie savi, paprasti žmonės iš tiesiog. Tai kas labiausiai man patinka, kad jie gerbia vieni kitų laiką. Pavyzdžiui, autobusą pasakyta susirinkti tą valandą, tai jie jau be 15 visi sėdi ir ne vieno netrūksta. Nieko nereikia laukti. Pagarba vienas kitam, padeda vienas kitam. Tai visi besišypsantis, odos blizga, gražus ir tu tą foreverietį realiai gatvėje bet kur pažinsi. Ir nereikia geltono džemperio, tiesiog ant kaktos parašyta, kad jis yra foreverietis. Tai kitą kelionę jau kiek komandos narių atsiveši kartu? Visą komandą atsivešiu, vyrą atsivešiu, laukiu, kol vaikai paaugs, dar ir juos vešiu. Labai paprasti savi žmonės ir ir gerbia vieni kitus. Netampo, einam, dar pabūsim, tiesiog laisvai. Noriu eiti, miegoti, tavo reikalas, susitiksim rytoj. Tai kokie įspūdžiai po vakar Forever pasaulinio renginio? Iš tikrųjų dalyvavau renginėje 1 kartą. Dėl to buvo pagrindinė priežastis, kodėl vykau šitą kelionę, nes Varšuvoje šiaip esu buvusi. Aišku, ne viską aplankiusi, bet pagrindas buvo tas. Nustebinau, kad renginys truko net 6 valandas, tikrai labai ilgai. Bet daug labai pasikroviau teigiamos energijos, daug atėjau labai įžvalgų, daug suvokimų visokiausių. Net susirašiau kai ką, kol telefonas neįsikrovė, aišku. Tai tai tikrai, reikia dar viską suvirškinti. Ir manau, kad grįžus namo dar šiek tiek iš tos atminties kažką tai įsirašysiu po savinautus. Tai o nežinau, daug žmonių, daug skirtingų tautybių, kur pasikalbėti, kur pasibendrauti. Labai Lenkijos patiko, raudona, balta, tikrai, daug jų labai buvo ir tokie ryškus, tokie, sakau, labai fainai. Ir tas visas lipimas ant scenos ir tie visi apdovanojimai tokie, labai užkrauna, tikrai. Tai o kaip naujieji produktai jau teko paragauti? Teko paragauti. Ar patiko? Ragavau mūsų, reiškiasi, skaidulas, obuolių skonio. Tai daug labiau patiko negu prieš tai buvęs skaidulus, aišku. Tai toks kaip saldainiai. O kaip pati kelionė su Forever bendruomenė? Esu keliaujusi į Estiją, bet tai nebuvo Foreverių renginys, bet buvo Foreverių bendruomenės. Tai realiai kaip ir irgi 1 kartą būtų ta kelionė autobus, tai šiaip labai fainai. Nežinau, ne su visų miestų foreveriečiais esu bendrausi, gal buvo labai daug ir naujų veidų, bet daugumoje vis tiek tuos žmonės pažįsti. Tai viskas, ką žinau, gerai, linksmai. Rekomenduotum kitiems prisijungti į mūsų keliones? Taip, rekomenduočiau prisijungti į keliones ir apskritai visą veiklą. Tai labai daug naujų patirčių, daug naujų pažinčių, tikrai sveikų produktų, kur niekur tokio turbūt tikrai nerasi, nes tų kompanijų yra begalė. Tai sakyčiau, visai ten nešvaistyti laiko ir neieškoti kitų, tiesiog ateiti į Forever Living Products kompaniją.
Tai kokie įspūdžiai po vakar dienos Forever pasaulinio renginio Varšuvoje? Ar pirmą kartą tokiam renginiui kas labiausiai patiko, galbūt kažkas nepatiko? Tikrai patiko viskas, labai patiko, tikrai labai gerai suorganizuotas renginys. Tai nuostabus renginys, tokiam renginį pirmą kartą, nors Forever esu jau 16 metai, bet tokiam renginį, na, iš tiesų pirmą kartą. Na, įspūdis pats didžiausias, tai buvo aišku tie visi lyderiai, kai išėjo čekiai dalinami ties. Tas įspūdis jų pačių, kai jie pamato savo tą čekį ir ta jų reakcija. Visą tai buvo nuostabu žiūrėti, aišku, holistauti būtent nauji produktai, tai tikrai turėsim naujus produktus nuostabius, ir skaidulus, ir kolagenas. Tai jau pavyko paragauti, kuris labiau patiko, kuris skanesnis galbūt? Tikrai pavyko paragauti irgi tas toksai, kad atvažiavom į renginį, ar ne, ir mes gavom būtent maišelius, dovanas, tiesiog paragaut būtent naujus produktus. Ir skaidulus mūsų naujosios bus, jos tikrai nuostabios. Vien tik tai tas skonis visas turėsim kaip želė tokį, na, neiškentusi, nesulaukusi galo, tikrai paragavau iš karto. Labai skanu, kas nemėgsta saldžiai, tai nebus saldu, bet ir smaližiam tikrai tiks, kurie mėgsta saldžiai. O kaip pačios kelionės su Forever bendruomenė? Ar patinka kokie įspūdžiai keliaujant su tiek žmonių foreveriečių? Tikrai kelionės būna suorganizuotos taip smulkmeniškai, kad tikrai visiems rekomenduoju keliauti, nebijot keliauti, labai nuostabų žmonės kartu, labai nuostabiai, ne tik, kad kelionėje viskas organizuota, bet ir po kelionė, tai ta prasme vakarais labai nuostabiai leidom laiką, nes turėjom nuostabius sponsorius, kurie rūpinosi mumis, kurie tiesiog nepaliko nei vieno, moka kalbėti žmogus, nemoka, sugebės nuvažiuoti iki kažkur, tai ar ne vienas. Tikrai tikrai mumis buvo pasirūpinta taip, kad, na, didžiulis ačiū Daivai, Sigitų ir Karoliui, kuris prisidėjo, kad mūsų kelionės būtų nuostabus. Na ką, pabaigėme ekskursiją senamiestyje. Mieste dabar atvykom į šokolado gamyklą. Ekskursija po šokolado gamyklą. Paragausi šokolado. Aló.
ką, aplankėm šokolado fabriką, pasižvalgykit kokia Varšuvos panorama nuo šokolado fabriko stogo. O dabar keliausim į autobusą ir judėsim namo. Tad labai ačiū, kad peržiūrėjote iki šio momento. Nepagailėkit pas mus like, subscribe ir iki kito video. Iki! Viskas turi pradžią ir pabaigą. Svajonė buvo atsivežti daugiau kaip 50 žmonių į pasaulinį Forever turo renginį. Na ir mums pavyko. Atvyko net 60 mūsų komandos narių ir iš viso 100 lietuvaičių į Forever pasaulinį renginį. Lankėmės ir aukščiausiame Varšuvos bokšte, po senamiestį klaidžiojom, stebėdami gražius vaizdus. Labai patiko Varšuvos zoologijos sodo gyventojai. Na ir pabaigai apsalo mūsų pasaulis lenkiškų paukščių pienu. Taigi, galbūt į kitą kelionę jau norėsi su mūsų bendruomene vykti ir tu.